Pasaulio regionai. Japonų kalba. Žemės no tyki. Nihongo. Skandinavija. Skandinavija. Krymas. Krymija hanto. Balkanai. Balkan hanto. Mesopotamija. Mesopotamija. Mažoji Azija. Anatolija hanto. Trakija. Trakija. Viduriniai rytai. Čiūto. Kaukazas. Kaukasas. Pirienų pusėsalis. Iberija hanto. Tolimieji rytai. Kiokto. Vidurinė Azija. Čiūo Azija. Arabijos pusėsalis. Arabija hanto. Sibiras. Siberija. Karibų jūros regionas. Karibų kai tyki. Patagonija. Patagonija. Sinajaus pusėsalis. Sinai hanto. Sahara. Sahara sabaku. Arktis. Hokkyoku. Melanezija. Melanesia. Polinezija. Polinesia. Užsaharijo Afrika. Sub-Sahara Afrika. Lotynų Amerika. Latin Amerika. Hawaii. Hawaii-shū. Grenlandija. Greenland. Britų salos. Britenšoto. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Vatashitachi no channeru o koudoku surukoto o wasurenaide kudasai.